Antradienio info studijoje matysite, smunka mokslo lygis, brandos egzaminų rezultatai gerokai prastesni negu pernai. Prisikėlimo aikštėje pradėti kasinėjimai archeologų rankose kelių šimtmečių senumo radiniai. Kaukėtas plėšikas iš Lombardo pagrobės aukso neilgai juo džiaugėsi. Labas vakaras, Šiaulių televizijos eteryje antradienio infostudija. Per kelis ateitančius metus turėtų pasikeisti vaizdas prie Šiaulių miesto ugdymo įstaigų. Saugaus eismo komisija analizuoja situaciją ir svarsto, kokie pakeitimai yra būtini, norint sukurti saugesnę aplinką tiek vaikams, tiek kitiems eismo dalyviams. Kitą met ketinama rekonstruoti ir kelias sankryžas Tilžės gatvėje. Infostudijoje svarbiausios miesto aktualijos. Saugaus eismo komisija apžiūri ir įvertina eismo saugumo situaciją prie miesto ugdymo įstaigų. Ruošiamos rekomendacijos, kaip pertvarkyti lopšelių, darželių ir mokyklų prieigas, kad būtų sukurta kiek įmanoma saugesnė aplinka eismo dalyviams. Pasak Šiaulių miesto vadovų, kai kur reikėtų riboti greitį ir rengti kryptinį apšvietimą, sutvarkyti perėjas. Itin didelis dėmesys bus skiriamas pagrindiniai ir didžiausiai Tilžės gatvei. Planuojama rekonstruoti kelias šios gatvės sankryžas. Tilžės Gegužių, Tilžės statybininkų, Tilžės Pramonės. Šiose vietose turėtų atsirasti daugiau eismo juostų, galbūt bus įrengtos saugumo salelės, nauji šviesoforai. Saugaus eismo užtikrinimas prie ugdymo įstaigų ir kelių didžiųjų sankryžų Tilžės gatvėje rekonstrukcija bus finansuojama iš ES regioninės plėtros programos lėšų. Skiriama suma sieks apie 700 tūkstančių eurų. Šiaulių savivaldybei reikės pridėti 15%. Tiesa, lėšų poreikis iš miesto biudžeto gali ir išaukti, jei bus nutarta atlikti daugiau darbų. Iš viso ketinama apžiūrėti ir įvertinti eismo saugumą prie 76 miesto ugdymo įstaigų. Gali būti, kad kai kur darbai bus atlikti už urban programos lėšas. Darbai, pasak miesto vadovų, galėtų prasidėti kitą met, kai bus nutarta, kiek tiksliai lėšų prireiks ir nustatyti prioritetai. Baigėsi brandos egzaminų maratonas, abiturientai jau sužinojo visus rezultatus, ką tik gauti paskutiniųjų biologijos, chemijos, istorijos ir informacinių technologijų egzaminų rezultatai. Pastarasis išlaikytas, ko gero geriausiai, šimtukus gavo net 19 šiauliečių. Tačiau visų išlaikymo procentas prastesnis negu pernai. Kad rezultatai šiemet nėra tokie džiuginantys, kaip pernai, sutinka ir švietimo skyriaus atstovai. Šiauliuose tik rusų, vokiečių ir fizikos egzaminus išlaikė visi juos pasirinkę abiturientai. Šešių dalykų egzaminų išlaikymo vidurkiai yra aukštesni už šalies. Tai rusų kalbos, lietuvių ir literatūros, matematikos, fizikos, chemijos ir informacinių technologijų. Pernai šiauliečiai geriau už šalies vidurkį išlaikė 9 dalykų egzaminus. Pasak nacionalinio egzaminų centro, viso šalies šiųmetiniai rezultatai yra prastesni negu pernai. Neišimtis ir Šiauliai, lyginant su praėjusiais metais, lygis gerokai smuktelėjo. Maloniai išimtis tik lietuvių kalbos egzaminas, jį šiauliečiai išlaikė geriau. Šiaulių švietimo skyriaus atstovai sako, kad 2015 metais miesto rezultatai buvo itin aukšti. Daugumą egzaminų išlaikė beveik visi juos pasirinkę abiturientai. Šiauliuose šiemet 108 šimtukai, pernai jų buvo 118. Švietimo ir mokslo ministerija praėjusiais metais apdovanojo geriausiai egzaminus išlaikiusius abiturientus, kurie gavo po 4 šimtukus. Šiemet apdovanoti bus tik tie, kurie surinko po 3. Tai rodo, jog šiemet situacija tikrai prastesnė. Nepatenkinti rezultatais jau spėjo pateikti ir apeliacijas, šiauliečiai pateikė 90, net 52 dėl lietuvių kalbos ir literatūros egzamino, 18 dėl matematikos. Apeliacijų rezultatai bus skelbiami kitą savaitę, tačiau praktika rodo, kad rezultatas keičiasi itin retai iš 100 apeliacijų, gal tik vienos rezultatas pakinta į gerąją pusę. Beje, švietimiečiai prisimena atvejį, kai prieš kelerius metus vienam Šiaulių abiturientui sugrįžo net prastesnis įvertinimas nei buvo. Centrinėje Šiaulių miesto aikštėje pradėti archeologiniai kasinėjimai. Aikštėje atvertos kelios duobės. Archeologiniai kasinėjimai būtini, norint atlikti aikštės rekonstrukciją. Šiauliuose prisikėlimo aikštėje pradėti kasinėjimai, atvertos kelios maždaug 2 metrų ilgio duobės. Čia kasinėjimus atlieka archeologai, darbus pradėjo tik vakar. Kadangi kasinėti teritoriją pradėta neseniai, radiniais kol kas pasigirti negalima. Tiesa, archeologė Audronė Šapaitė sako, jog pavyko rasti kelias keramikos liekanas, akmenis. Jie gali būti maždaug 16-17 amžiaus. Šiuos radinius bent jau kol kas ketinama laikyti Aušros muziejuje, vėliau bus atliekami išsamesni jų tyrimai.
Archeologai kasinėti prisikėlimo aikštę žada kelias savaites, tačiau tai priklausys ir nuo radinių, tad kasinėjimai neatmetama gali ir užtrukti. Archeologai aikštę tyrinėja neatsitiktinai, tokie kasinėjimai yra būtini norint atlikti centrinės miesto aikštės rekonstrukciją. Prisikėlimo aikštė, Tilžės gatvės ir Aušros alėjos yra tarsi padalyta į keturias dalis. Net kelis šimtmečius čia nuolat vykdavo turgus, mugės, todėl visai gali būti, kad archeologams pavyks aptikti kur kas įdomesnių radinių nei keramikos šukės. Plačiau apie kasinėjimus prisikėlimo aikštėje papasakosime rytdienos info studijoje. Archeologai pažadėjo atskleisti įdomių detalių. Na, o toliau info studijoje. Iš 8-osios Lietuvos moksleivių dainų šventės grįžusi šiauliečių delegacija džiugiai pasitikta Šiauliuose. Visų miesto kolektyvų vadovai sukviesti į padėkos vakarą, kuriame išdalytas kalnas padėkų. Padėkos ceremonijos nesugadino net netikėtai dingusi elektra. Pedagogai sako, kad sunkumų šventėje būta, tačiau Šiaulių moksleiviai su visais iššūkiais susitvarkė ir pasirodė pavyzdingai. Nuvilnijo jau 8-oji Lietuvos moksleivių dainų šventė Tu mums viena. Šiemet čia dalyvavo ypač gausus būry šiauliečių – apie 1500. Grįžę iš Vilniaus visų kolektyvų vadovai ir organizatoriai pakviesti į jaukų padėkos vakarą Šiaulių fotografijos muziejuje. Tiesa, prieš pat padėkos ceremoniją muziejuje netikėtai dingo elektra. Tačiau geros nuotaikos tai nesugadino. Visi persikėlė į terasą, iš kurios atsiveria miesto panorama. Išdalinta šūsnis padėkų, pagerbti ir kolektyvų vadovai ir viso šventės metu pagelbėję savanoriai. Vadovai džiaugiasi, kad nei oro sąlygos, nei psichologinė įtampa mūsų miesto moksleiviams kojos nepakišo. Vaikai su iššūkiai susidorojo ir pasirodė puikiai. Visi grįžo namo kupini geriausių įspūdžių. Šiauliečiai tikrai pasirodė iš didžiosios raidės. Visi tiesiog su vadovai susitikęs, visi tiesiog dėkoja, kad tikrai grojam ir dainuojam iš širdies. Jeigu kas kokias nesklandumą, toje bėgam padėti organizatoriams arba kokias rikiuotės, viską bandėm kartu įsilieti tą visą dainų šventės organizaciją ten vietoj Vingio parke. Vyriausioji dainų dienos dirigentė Daina Kavaliauskienė sako, kad šventė pavadinta Tu mums viena nebereikalo. Moksleiviai iš visos Lietuvos čia kaip niekur kitur pajunta vienybės ir tautiškumo dvasę. Pasak pedagogų, puoselėti dainų šventės tradicijas ypač svarbu šiandien, kai vis daugiau jaunimo emigruoja iš Lietuvos. Yra labai didelė reikšmė, kadangi tas emigracija tokia yra didelė. Ir pas mus kaip tik tai buvo atvažiavę iš Los Andželo dirigentas irgi, bet jis lietuvis yra, tai tas jausmas, jau į jį vien pasižiūrės, ką tai reiškia jam tėvynė, jo gimtoji kalba, tai aš skaitau, kad vaikam va, tas parodymas, kad kur tu bebūtum, bet tėvynėje yra geriausiai. Tu ir geriausiai jautiesi, ir geriausiai tave priima, ir tu čia esi turbūt pats laimingiausias, kaip ten bebūtų. Nors kai kurie šiemetinės moksleivių dainų šventės dalyviai buvo pasipiktinę dėl prasto maitinimo, šiauliečiai sako, dėl to nesiskundė. Vis dėlto 60-metį švenčiantis vaikų ir jaunimo liaudiškų šokių kolektyvo šiltinis vadovas Romualdas Laugalis pripažįsta, kad jam buvo gaila vaikų dėl labai didelio fizinio krūvio. Ypač mažiausiųjų, kurie po 14 valandų trukusių repeticijų, vakare iš nuovargio net kasnio į burną paimti nebesugebėdavo. Sunku buvo dainų šventėje. Vaikai šoko po 14 valandų ir man labiausiai gaila buvo mūsų mažiukų, kadangi tie mažiliukai keldavosi 6:30, 7:00 pusryčiai, 7:30 išvažiuojame į aikštę repetuoti, 8:00 prasideda repeticija, o parvažiuojame 10:00. Taip kad jau beveik miegodami net valgydami vieną kitą kasnelį, iš nuovargio, iš tikrųjų buvo sunku. Lietuvos moksleivių dainų šventė prasidėjo Liepos 4-ąją ir truko iki Liepos 10-osios. Iš viso čia dalyvavo daugiau kaip 22 tūkstančiai mokinių iš visos šalies. Tokios dainų šventės unikali Baltijos šalių tradicija. 2003-aisiais jos net įrašytos į UNESCO žmonijos nematerialaus kultūros paveldo sąrašą.
Joniškio istorijos ir kultūros muziejus lankytojus kviečia į unikalią ekspoziciją Joniškio dekanato istorija ir sakralinio paveldo vertybės. Naujose patalpose vertingi sakralinio meno kūriniai, knygos, liturginiai rūbai ir apeiginiai reikmenys. Naujai rengtose Joniškio istorijos ir kultūros muziejaus patalpose unikali ekspozicija Joniškio dekanato istorija ir sakralinio paveldo vertybės, skirta Joniškio bažnyčios sakralinio meno vertybėms ir parapijoje tarnavusiems dvasininkams. Pasak muziejininkų, tai didelė meninė ir istorinė vertė turintys sakralinio paveldo eksponatai. Na, šioje ekspozicijoje yra eksponuojami kryžiaus kelio ciklo paveikslai iš Joniškio bažnyčios, taip pat nuotraukos, liturginiai rūbai, religinės knygos, 16-19 amžiaus šties vertingos knygos. Paveikslai yra restauruoti, tai 19 amžiaus nežinomo dailininko, menotininkų teigimu galbūt vokiečių arba austrų tapytojų sukurti darbai Joniškio bažnyčiai. Na ir 20 amžiaus pradžioje mūsų žymio kraštiečio Adomo Varno nutapytos kryžiaus kelio stotis. Muziejininkai sako, kad dalis eksponatų atkeliavo iš Joniškio bažnyčios, dalis dienos šviesą išvydo ištraukus iš muziejų saugyklų. Joniškio bažnyčios taip pat gavome liturginius rūbus. Arnotai 19 amžiaus ir 20 amžiaus pradžios. Šiesų vertingi rūbai, 19 amžiaus arnotas yra išaustas Prancūzijos dirbtuvėse, o 20 amžiaus pradžios yra paukotas Joniškietis, Joniškio bažnyčiai. Taip pat iš Joniškio bažnyčios bibliotekos gavome keletą vertingų 16-18 amžiaus knygų. Ekspozicijoje duoklė atiduodama Joniškio parapijoje tarnavusiems dvasininkams. Su ekspozicijos atidarymu sutapo ir skaudžios netekties sukaktis. Iš 75 metus, 1941 metų, birželio 27 dieną, Joniškį sukrėtė skaudi netektis. Besitraukiančios Raudonosios armijos kareiviai nužudė Joniškio kunigą, buvusi gimnazijos kapelioną Povilą Racevičių ir zakristijoną Vladą Kaselį. Abiems šiems nužudytisiems buvo po 33 metus. Iš tiesų simboliška, nes ir Jėzus Kristus mirė ant kryžiaus, būdamas 33 metų. Na, šie du dvasininkai yra paskelbti bažnyčios kankiniai. Ekspozicijoje minimi ir Joniškio krašto dvasininkai kūrėjai, kunigas literatas Jonas Marcinkus Tauronis, kurio pjesė Taurioji Genovaitė tarpukariu išpopuliarino Genovaitės vardą, ir kunigas monsinjeros Juozapas Dobilaitis, paskelbtas Joniškio garbės piliečiu. Tiek naujienų šį vakarą, toliau dar kriminalai ir orai, iki rytojaus. Vienam žingsnelį tyko, elkis gatvėj apdairiai, šitą žino net vaikai. Įsiblaškimas kelyje gali kainuoti jums gyvybę. Liepos 11 dieną apie pusę 10 vakaro Šiauliuose Vilnios gatvėje į lombardą esantį prie turgaus užėjo kaukėtas vyriškis, kuris lombardo darbuotojui papurškė dujų akis bei išdaužęs vitrinos stiklą pagrobė įvairių auksų ir sidabro juvelyrinių dirbinių. Nuostolis nustatinėjamas. Įtariamieji 29 ir 21 metų vaikinai surasti gan greitai. Jie jau buvo spėję nuvažiuoti automobiliu iki Kuršėnų. Plėšikas ir galimas jo bendra sulaikyti ir uždaryti areštinę.
Vasarą policijos pareigūnai skiria itin didelį dėmesį tvarkai miesto ir rajono paplūdimiuose. Gyventojų pamėgtose vietose prie vandens telkinių pareigūnai ne tik patruliuoja automobiliais, tačiau ten užsuka ir civiliai apsirengia. Jie stebi, ar niekas negirtauja ir nesikvaišina. Per tris savaitgalius pagautos 8 kompanijos pležose gėrusios alkoholį. Dažniausiai svaigintis nestipriais alkoholiniais gėrimais viešose vietose mėgsta jaunimo kompanijos po pietų. Už tokius pažeidimus gresia įspėjimas arba bauda iki 86 eurų. Apie girtaujančius asmenys prie žerų neretai policijai praneša gyventojai. Dažnai pailsėti atvykusios šeimos su vaikais netulėse turi kęsti alkoholį vartojančių jaunuolių triukšmą. Policija informuoja, kad visą vasarą taip atidžiai stebės visas poilsio vietas, kuriuose dažniausiai renkasi žmonės. Liepos 11 dienos vidury Kelmėje, Vytauto didžiojo gatvėje, neblaivus maždaug 50 metų gerokai apgirtęs vyras, viešoje vietoje, matant aplinkiniams, nusimovė kelnes ir rodė savo lytinį organą. Taip nepadoriu elgesiu trikdė visuomenės rimtį. Vyriškį policija atitempė jo veiksmais pasipiktinusi kelmiškė. Dėl viešosios tvarkos pažeidimo pradėtas ikiteisminis tyrimas. Vyriškis policijai žinomas. Artimiausią parą orai dar nebus itin šilti, tačiau lietaus sulaukti neturėtume. Sinoptikai žada, kad ateinanti naktis bus giedra, termometro stulpelis sieks 15 laipsnių šilumos. Ryto valandomis švies saulė, bet prieš pietę paslėps tirštų debesų sluoksnis. Vis dėlto kritulių nenumatoma. Vėl pragiedrėti turėtų tik pavakare. Aukščiausia numatoma temperatūra dieną sieks 21 laipsnių šilumos.